Sveiki, čia Žinių radijas, prie mikrofono Aurimas Perednis ir dabar kviečiu jūs pasiklausyti trumpos ištraukos iš Žinių radijo podcasto, iš Žinių radijo tinklalaidės, kuri visa prieinama Country Bee platformoje mūsų rėmėjams. Na, o šioje ištraukoje mes, kaip ir visame podcaste, kalbėjom apie gynybos pramonę, prasidėjus Rusijos agresijai Ukrainoje, kėlėm klausimą, kiek stipri tiek mūsų, tiek vakarų gynybos pramonė ir kiek ji šiandien pajėgi patenkinti karo, patenkinti gynybos poreikius. Tinklalaidėje diskutavo Vaidas Sabaliauskas, Lietuvos gynybos ir saugumo pramonės asociacijos direktorius, Darius Antanaitis, atsargos majoras ir įmonės Ostara, vadovas visureigio Krampus kūrėjas ir Kristijonas Visbaras, įmonių grupės brolis grupį kūrėjas. Nėra taip, kad staiga va čia karas prasidėjo ir vasario 25 dieną staiga bam ir visi čia viską perka. Nėra ką pirkti, nieko nėra, suprantat. Europa yra, nu... Sandėliai išluoti, jūs norite tą pasakyti, kaip čia su kaukėm buvo? Šiandien dienai sandėliai išluoti, nauji papildymai į tos sandėlius tikrai neateina per dieną, ne per savaitę ir net ne per metus, tai čia tas procesas jis užtruks. Mm-hmm. Tai visa laimė, kad yra Amerika, kuri yra na, pasiruošusi tokio lygio krizėmis, o Europoje aš manau, kad bus didelė pamoka ir paskata į tą gynybos pramonę na, investuoti ir į ją palaikyti. Pamenugi, kai COVID-as visas prasidėjo ir tada Europoje irgi buvo suprasta, kad nu negalima į Kinijai visko atiduoti pigių, ten, žinot, kaukių gamybos vis nesliekam prie suskilusios geldos. Šiuo atveju, vat, kažkuo primena, ponė Sabaliauskai, jums neprimena tą situaciją COVID-o vat, pradžios, kai čia visi, žinot, šlavė viską, kas kurado, ir dabar, vat, kaip Kristijonas sako, šiek tiek prašluoti visi sandėliai yra ir galvojama, ką daryti toliau, kiek investuot, kiek čia gali tęstis viskas, vat kokia čia jūsų nuomonė, minties eiga Europoje dabar apie gynybos pramonę kalbant. Taip, Kristijonas labai teisingai čia nupaišė tą paveikslą, kad situacija yra labai panaši, kaip ir COVID-o pradžioj buvo, ir COVID-o metu, įkarščio metu. Dabar situacija yra galbūt ir... Dar didelės problemos kyla ir dėl to, kad apskritai yra trūkumas komponentų gynybos pramonėje. Tai vėlgi susiję ir su to pačiu COVID-u ir dėl kitų priežasčių. Tai tos tiekimo grandinės yra nutrūkę, ne visur atsistatę ir tai sudaro labai sunkumus verslui. Ta pati vėl grįžtam prie Giraitės šovinių gamyklos. Ir ne tik tai Giraitės, bet visų Europos šaudmenų gamintojų, visiems yra didelis trūkumas ir kapsulių, ir parako, metalai yra pabrangę, valytai patpiko, bet jokios nėra jokio pastovumo. Sutiktumėt su tuo bendra tokia situacija, kad nu, karas prasidėjo, bet mes dar kažkaip nesuvokėm, kad reikia šitą pramonę sustiprinti gerokai? Na, gynybės pramonė, kaip ir bet kurią kitą pramonę, ar tai bandelės tu kepi, ar siuniai kojines, nes gynybės pramonė vystosi tada, kada yra užsakymai. Taip. Nėra užsakymų, tai niekas nesivysto, tai labai paprasta. Tai yra pasiūla ir paklausa, ne daugiau, ne mažiau. Tai jeigu tavim niekas nesidomi Lietuvo, jeigu ten pašaipiai žiūri arba dar kažką, tai turi dvi galimybės. Viena galimybė viską spjauti ir nieko nedaryti, kita galimybė pasižiūrėti į išorę ir bandyti išėti į išorę. Ir dažniausiai užsienio partneriai, užsienio užsakovai, jie yra žymiai rimtesni užsakovai, negu Lietuva yra. Tai vėlgi, kaip ir minėjau, yra dvi galimybės nuleisti rankas arba kovoti. Tai iš tos pusės aš linkęs kovoti. Aš dar norėjau pasakyti, kad priminti, kad gynybos pramonė Lietuvoje nuo pat pradžių yra blogis. Jeigu žiūrėsime... Prasmė yra tokia, kad jeigu šnekame apie gamybos finansavimą, kreditų gavimą, kitokias lengvatas, jeigu norim kepti bandelės, tai mes gausim ir lengvatą, ir palaikymą, ir tai toliau. Bet jeigu eina šnekta apie ginklus, žudimo įrankius ar gynybos įrankius, tai jau čia yra blogis ir negalioja jokios lengvatos, joks palaikymas. Netgi Lietuvoje yra laisvusios ekonominės zonos, kuriuose galima būtų investuoti, kuriuose galėtų investuoti užsienio įmonės, kurti, įsteigti savo gamybą ir taip toliau.
Tai vėlgi netgi ekonominės zonos negali priimti nieko, kas susijęs su ginklų pramonė. Dar pažvelkime per kitą prizmę, tai dabar moksliniai tyrimai. Neįsileidžia į ekonominės zonas ginklų pramonės, man tai netikėta kažkaip, tai čia tokia pozicija. Čia ne tik Lietuvos, tur gal Europos tokia pozicija, ar čia mūsų toks sprendimas? Ne, kitose šalyse, negaliu išnekėti už visas, bet kitose šalyse galiu priima į Europos, į ekonominės zonas laisvasias, bet Lietuvoje tai ne. Ir dar kas yra labai svarbu paminėti, kad Lietuvos kariuomenė investuoja, atliko visą eilę kvietimų į finansavo mokslinius tyrimus, tiek dronai, tiek kitos sistemos, bet kas yra blogiausia, elektrociklas ir panašiai, kas blogiausia yra, kad nei vienas tas tyrimas mokslinis, kuris buvo finansuotas valstybės lėšomis, netapo kūnu. Tai aiškiai buvo atlikta, o kai reikia pirkti, pasirodo, kad jo visiškai nereikia. Nu va, taip, dar Kristijonas kažką norėjo pridur, prašau. Jo, aš gal norėčiau papildyti ir truputį replikuoti Vaido išsakytas mintis. Čia gal nėra taip, kad jau čia Lietuvoje kažkas labai blogai, kitur visur labai gerai, tai čia tiesiog tas ta gynybos pramonė, jinai turi tokį, kaip sakyt, specifinį statusą dėl to, kad Lietuvoje ir tiek lezai, tiek ir visi kitokie dalykai yra statomi dalinai arba pilnai iš europinių lėšų, europinės lėšos istoriškai neleidžia nieko finansuoti, kas yra susijęs su gynyba. Tas visas mąstymas ir supratimas šiandien dienai keičiasi Europai, tai čia yra laiko klausimas, kada ten bus pasiektas kažkoks kompromisas, bet tiesiog istoriškai tai buvo. Kitos šalis, tarkim, Europos Sąjungoje jos... Europos pinigų nelabai gausi projektų, jeigu tai yra gynybinis kažkoks... Tai iš vis negausi, kategoriškai negalima to naudoti, ta prasme, jeigu tu tą padarytum, tai realiai už tai yra atsakomybė ir tu, ta prasme, turėtum gražinti ir lėšas ir gautum dar atitinkamai pagal... Bunda gal Europa, turbūt bunda dabar... Ne, tai bunda, bet tiesiog tai atgalinė data neprisitaikys ir tie pokyčiai, jie ateis ateityje, tas visas biurokratinis aparatas yra labai lėtas ir viskas, kaip sakyt, ilgainiui, kaip ir minėjau, visi mokosi iš tų pamokų, ne per dieną, ne per dvi, bet tas paveikslas susidėlios taip, kad jis bus atsparus. Tai viskas tvarkui. Tiesiog, kad mes, Lietuva neturi kaip kitos valstybės, kurios yra turtingos, turi ilgesnį istoriją ir nedemokratinis, demokratinių valstybių, kaip sakyti, egzistavimo, tai jos turi ir daugiau lėšų ir pinigų šaltinių, ne tik iš Europinių fondų tuos dalykus finansuoti, turi kažkokią tai jau nusistovėjusią strategiją ir dėl to yra vidinis palaikymas ten tos gynybos pramonės ar ten kelių valstybių formatų ar vienos valstybės formatų priklausomai nuo dydžio. Tai tiesiog Lietuvoje to trūksta ir esam per jauna, per maža valstybė, kad tas dalykas susikurtų. Aš, kaip sakyti, neprarandu vilties, kad galbūt kažkada ten po 20-30 metų ir pas mus susikurs. Galbūt net, žinot, kaip sakyt, aš dariau, vat, pabaigiant mūsų laidą, gal ir Europoje sutinkama ir tokia mintis, gal čia tuoj tas karas pasibaigs ir nereiks čia pumpuotų pinigų į gynybą tokių didelių, vat, nebejoju, kad tokios minties rastumėm čia, ne tik Vokietijos visuomenėje, bet turbūt. Aš net nebejoju, kad taip yra, aš esu tikras, kad taip yra. Nes ką reiškia investuoti į pramonį? Tai tu turi būti tikras, kad kokius 30 metų pas tave pirksta prekė. Tai jeigu aš statau naują gamyklą, jinai man atsipirks ne per metus, jinai galbūt 30-50 metų atsipirks. Tai be abejo, tas karas pasibaigs anksčiau ar vėliau. Pažiūrėkime, antras pasaulinis karas baigėsi ir taip pat kryto visos gamybos apimtis. Šaltasis karas kiek kilstelė. Tai be jokios abejonės ir Amerikoje, ir taip pačiu netgi Rusijoje, ir Europai tai tą patį ir galvoja, baigsis karas ir baigsis pirkimas. Ir ką darysim su tais prigamintais visais amunicijom, tai? Tai maža, kad prigaminta, nes prigaminta amunicija reiškia nupirkta amunicija, reiškia, kad vis tiek bus panaudota mokymam tikslams arba kitam karui. Bet ką daryti, kad tu investavai kelias 10 arba kelis šimtus milijonų eurų? Nes tau šiandien sako, man reikia statyk, gamink greičiau, tikrai pirksim. Po 5 metų rinkimai, karas baigėsi. Nepykite, čia verslas, čia jūsų rizika. Koks verslas nebankrutavo? Čia, kaip sakant, cituojant mūsų klasiką vieną. Tai ir labai rimta problema, gaila laidos pabaigoje, mes užkabinom tokio ilgalaikiškumo investicijų prasme. Nežinau, vat, žmonės saulės jėgainę statosi ten 10 metų į priekį ir atsipirkimai, o čia su šitais vat, gynybos pramonė gali investicijos ir pakipt, kaip sakot.
Tai galima spardyti gynybos pramonę, bet esmė tai, kad gynybos pramonė kaip ir bandelio pramonė. Viskas priklauso nuo pirkimo. Aš galiu investuoti daug pinigų, aš galiu sugeneruoti daug lėšų, bet aš turiu būti tikras, kad tos paskolintas lėšos aš gražinsiu žmonėms. O tai turi būti paklausa kažkokia tai. O ne taip, man reikia čia ir dabar, dabar pagamink, o rytojus ateina, nu ne tik. Tai yra tavo verslo rizika. O kaip čia tvarumą sukurt tada? Kaip čia, sakykim, tą investiciją padaryt apsimokančią? Yra kažkokių tai, nu vat, garantų, taip, taip. Kas garantuos, kad po 10 metų tikrai tavo prekė pirks? Kai aš važiuoju automobiliu, aš nežiūriu, kas yra po kapotu, aš žiūriu į priekį. O tai reiškia, aš turiu kažko tai matymą, aš turiu turėti strategiją, netgi po karo, kaip turėtų atrodyti kariuomenė. Nes visai nuo to ir priklauso, kaip investicijos vyks. Jeigu man pasako, kad po 30 metų mūsų kariuomenė privalo būti pusiau autonominė su superinė elektrooptika, su AIBE dronu, po Vilnių, aš žinau, ką investuoti, aš pradedu vystyti, nes aš žinau, kad po 30 metų aš dalyvausiu konkurse, o per 30 metų aš išvystysiu technologiją ir aš laimėsiu tą konkursą ir aš būsiu tikras ir toliau galėsiu investuoti į žmonės, tai yra žmonių darbo vietos bus sukurtas, bus sukurta ekspertizė, universitetai galės rengti inžinierius pagal tą specifiką ir visą tai užsikurs ir bus pildomas ir biudžetas ir panašiai. Nes mes į karo pramonę žiūrim į kažkotą storą kapitalistą iš komunistinės karikatūros. Ne, karo pramonė tokia pat kaip ir kiti. Tu nemoki kažkokti ten Antanaičių, Petraičių, Jonaičių. Tai yra mokami atlyginimai piliečių, kurie dirba tenai, kurie taip pat moka mokesčius. Tai yra pramonė, kuri sukuria darbo vietas, kurie žmonėms, kurie atneša tą atlyginimą savo šeimoms, kurie moka už mokslus, kurie moka už batoną toj pačiai parduotuvėj. Kągi, tai buvo trumpa ištrauka apie Lietuvos gynybos pramonę ir ne tik Lietuvos, kokios jos problemos ir kokia jos būklė karui prasidėjus, kokia jos būklė šiandien. Priminsiu, kad visa tinklalaidė prieinama mūsų rėmėjams CountryBee platformoje, o šioje laidoje apie Lietuvos ir pasaulio gynybos pramonę diskutavom kartu su Vaidu Sabaliausku, Lietuvos gynybos ir saugumo pramonės asociacijos vadovu, Dariumi Antanaičiu, įmonės Ostara vadovų ir visureigio Krampus kūrėjų, taip pat Kristijonu Vizbaru, įmonių grupės Brolis grupį kūrėjų. Ačiū, kad klausotės ir iki kitų susitikimų.